Labas vakaras, esu ISM ekonomikos ir politikos studijų programos absolventė Julija ir šiandien šnekėsiu tema rinkimų įstatymai ir parama žemės ūkiui lyginamoji analizė. Taigi, mano darbe nagrinėjimas klausimas iš tikrųjų yra toks. Kaip proporcinės rinkimų sistemos ir kartu koalicinės vyriausybės paveikia žemės ūkio gamintojams skiriamos paramos dydį ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos šalyse ir taip pat pasirinktose 5 kylančios ekonomikos šalyse. Ir šiame darbe yra sukuriamas empirinis paramos žemės ūkio gamintojams modelis, kuriame kartu su politiniais instituciniais kintamaisiais yra taip pat įtraukiami tradiciškai naudojami socioekonominiai kintamieji. Taigi, labai trumpai apžvelgsiu, kokia yra žemės ūkio parama. Žemės ūkio politikos priemonės pagrinde gali būti skirstomos į 3 grupes. Tai būtų šalies vidaus rinkos reguliavimo priemonės, tokios kaip tiesioginės valstybinės subsidijos, kainos palaikymo priemonės, mokesčių lengvatos žemės ūkio gamintojams ir augintojams ir panašiai. Antras tipas tai būtų priėjimo prie rinkos reguliavimas ir tai jau būtų su žemės ūkiu susijusi užsienio prekybos politika, kuriai būtų taikomi tarifai, netarifinės kliūtis, tam tikra muitų sistema ar importų apribojimai. Ir trečia tai yra tiesioginės eksporto subsidijos, kuomet šalies parama yra skiriama į eksportavimą orientuotams ūkininkams ir žemės ūkio produktų perdirbėjams, tam, kad pakeltų jų konkurencingumą užsienio rinkose. Tai tiek apie žemės ūkio paramos apibūdinimą ir pereikime prie teorinio modelio. Taigi, pirmiausia, reikia išsiaiškinti, kokie rinkėjai yra žemės ūkio atstovai, kokie jų yra derybinė galia ir svarba valstybėje. Ir yra priimta manyti, kad išsivysčiusiose šalyse žemės ūkio atstovai bus gerai organizuota, tačiau maža interesų grupė, kuri bus geografiškai išsiskleidžiusi. Tuo tarpu besivystančiose šalyse žemės ūkio rinkėjai sudarys jau didelę geografiškai išplitusią grupę, tačiau dažniausiai jiems trūks organizuotumo ir juos atstovaujančios partijos. Kadangi mano tyriamos šalis buvo ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos šalis, taip pat sparčiai augančios ekonomikos, tai galima daryti prielaidą, kad žemės ūkio atstovai veiks kaip maža ir organizuota interesų grupė. Dabar panagrinėkime, kuo skiriasi rinkimų sistemos. Tai pagrindinės rinkimų sistemos yra proporcinė, daugumos arba mažoritarinė sistema ir taip pat gali būti mišri. Proporciniai rinkimų sistemai yra būdinga didesnės rinkimų apylinkės, taip pat daugiapartizmas ir todėl yra dažnesnės koalicinės vyriausybės. Tuo tarpu daugumos arba mažoritarinės rinkimų sistemose bus mažesnės rinkimų apylinkės ir pagal Duverger taisyklę daugumos atstovavimo sistemos yra linkusios formuoti dvipartizmą šalyje. Tai yra, kai šalyje yra pagrindinės dvi partijos, kurios tarpusavį konkuruoja. Ir mažoritarinės rinkimų sistemose taip pat būdingos ne koalicinės arba vienos partijos vyriausybės. Taigi tokie rinkimų sistemų skirtumai sukuria skirtingus rinkimų rezultatus ir todėl yra sukuriamos skirtingos aplinkybės priimti įstatymus tam tikrus. Pavyzdžiui, kadangi mažoritarinės rinkimų sistemose yra dažnesnės vienpartinės vyriausybės, tai įstatymus yra sąlyginai yra lengviau priimti. Tuo tarpu proporcinėse rinkimų sistemose, kur yra dažnesnės koalicinės vyriausybės, yra sunkiau pasiekti konsensuso, todėl yra atsižvelgiama į daugiau interesų. Ir tenais būtent smulkus ir labiau organizuoti interesai ir labai organizuoti ir gerai organizuoti interesai galės turėti įtakos šalies mastu. Taip pat reikėtų paminėti, kad smulkus interesai gali turėti įtakos ir mažoritarinėse sistemose, jeigu jie yra koncentruoti per vieną arba keletą rinkimų apygardų. Tokiu atveju ir tokie interesai galėtų gauti mandatus.
savo darbę rėmiausi keletų prieš tai tyrėjų, prieš tai tyrusių panašius, nagrinėjus panašius dalykus. Tai pirmiausia autoriai, kurie rado, jog proporcinės rinkimų sistemos pasižymi didesnę paramą organizuotams interesų grupėms visuomenėje, kaip jau ir minėjau. Toliau autoriai, kurie tyrė išsivysčiusių šalių žemės ūkio gamintojų paramą, parodė, kad egzistuoja ryšys tarp šios paramos ir būtent proporcinio atstovavimo šalių. Ir šie autoriai argumentuoja, kad taip yra todėl, kad tokiose šalyse politikai yra linkę priimti įvairesnės politinės pozicijas, tai yra atsižvelgti į smulkesnius interesus šalyje. Taigi paskirstama čia būtų į organizuotams interesų grupėms. Tuo tarpu naujasnis tyrimas kitų autorių, kurie tyrė daugiau besivystančias šalis, parodė, kad ryšys tarp žemės ūkio gamintojų paramos ir taip pat proporcinio atstovavimo rinkimų sistemų taip pat yra egzistuoja. Tačiau jie argumentuoja, kad taip yra todėl, kad paskirstoma yra didelėms interesų grupėms. Toliau autoriai rado, jog proporcinio atstovavimo šalyse yra daugiau efektyvių partijų, todėl yra dažnesnės koalicinės vyriausybės ir yra tiesiog didesnės bendros valstybės išlaidos. Ir remiantis tuo, kiti autoriai tais pačiais metais rado, jog šalyse, kuriuose yra didesnė partijų fragmentacija, yra taip pat didesnė žemės ūkio parama žemės ūkio gamintojams. Taigi, remiantis praeitų autorių tyrimų rezultatais ir teorinėmis prielaidomis, išsikėliau dvi hipotezės. Pirma, kad esant proporciniai rinkimų sistemai, valstybės parama žemės ūkio sektoriui bus didesnė. Ir antra, kad esant vyriausybės partijų fragmentacijai, valstybės parama žemės ūkio sektoriui taip pat bus didesnė. Kaip jau minėjau, tyrimui buvo pasirinktos ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos šalis ir taip pat penkios kylančios ekonomikos šalis. Iš viso buvo tyriamos dvi tyrimo imtis, kadangi skiriasi duomenų prieinamumas, skiriasi laiko tarpas, kada buvo tie duomenys prieinami. Ir taip pat reikėtų paminėti, kad Europos Sąjungos šalis nebuvo įtrauktos į šį tyrimą, kadangi iš esmės joms yra taikoma Europos Sąjungos bendroji žemės ūkio politika. Taigi priklausomas kintamasis buvo procentalus paramos gamintojams įvertis. Tai yra EBPO, taip pat organizacijos pateikiamas išmatavimas. Jisai iš esmės parodo, kaip pakistų, tai yra kiek nukristų gamintojų didmeninės ir augintojų supirkimo kainos, jeigu nebūtų atitinkamose šalyje žemės ūkio gamintojų palaikymo priemonių. Nepriklausomieji kintamieji buvo politiniai, o taip pat ir socioekonominiai. Tai politiniai kintamieji buvo naudojami po vieną, buvo dvi specifikacijos tam. Tai pirma buvo rinkiminė sistema, kuris ir skirtumas tarp šitų dviejų rinkiminės sistemos ir vyriausybės fragmentacijos buvo tas, kad rinkiminė sistema buvo fiktyvus kintamasis, jis turėjo reikšmės tik tai vienas, jeigu proporcinė sistema, nulis, jeigu kitokia, tai yra mišrė arba mažoritarinė, o vyriausybės fragmentacijos įverčiai galėjo būti kintantis nuo nulio iki vieno. Nulis reiškia, kad yra vienpartė vyriausybė. Tuo tarpu, kuo arčiau vieneto tas skaičius, tuo daugiau partijų sudaro vyriausybės koalicija. Taip pat įtraukiau keletą tradiciškai žemės ūkio gamintojų paramai tirti naudojimų socioekonominių kintamųjų, kurie iš esmės parodo šalių ekonominio išsivystinio lygį. Ir taip pat vienas kintamasis, tai yra žemės plotas vienam gyventojui, kuris parodo šalies lyginamosius pranašumus žemės ūkyje. Taip pat recesijos kintamasis buvo sukurtas fiktyvus recesijos kintamasis, kurio reikšmės irgi buvo vienas, jeigu šalyje tuo metu buvo nuosmukis, o ekonominis nuosmukis, ir nulis, jeigu tuo metu šalyje buvo BVP augimas. Čia galite matyti, kaip atrodo žemės ūkio paramos tas įvertis skirtingose šalyse ir kaip matote, mažiausia parama yra Naujojoje Zelandijoje, Australijoje, Amerikoje, Meksikoje, Kanadoje, visos tos šalys yra arba mažoritarinės sistemos, arba mišrios.
O didžiausia parama bus būtent proporcinio atstovavimo šalyse. Čia yra antro trimo imtis, kai įtraukiame taip pat kylančios ekonomikos šalis, irgi panašu. Taigi, iš viso dviems hipotezėms tirti buvo naudojamos dvi trimo imtis ir keturios modelio specifikacijos, ir jas visos buvo tiriamos ekonometriniu modeliu, tai yra jungtinių mažiausių kvadratų metodų. Ir tyrimo rezultatai parodė, kad proporcinė rinkimų sistema bei valdančiųjų partijų fragmentacija yra susijusi su didesnė parama žemės ūkio gamintojams. Taigi, abi dvi hipotezės buvo patvirtintos. Tuo tarpu socioekonominiai kintamieji, kai kurie iš jų turėjo tokius kaip ir tikėtasi rezultatus, kaip kad pavyzdžiui, recesija turėjo neigiamą poveikį ir panašiai. Tuo tarpu vienas iš jų buvo man netikėtas, kad procentalus užimtumas žemės ūkyje nuo viso užimtumo turėjo neigiamą įtaką žemės ūkio paramai. Taigi, išvados yra tokios, kad išsivysčiusiose arba ir sparčiai augančios ekonomikos šalise proporcinė rinkimų sistema, o taip pat ir koalicinė, iš jo sekanti koalicinė vyriausybė, yra susijusi su didesne parama žemės ūkio gamintojams. Ir galima iš to daryti platesnį išvadą, kad tam tikri rinkiminės konkurencijos aspektai, o taip pat porinkiminis derybų procesas turės tiesioginį, tiek pat kiek netiesioginį poveikį žemės ūkio politikai. Ir taip pat tradiciškai naudojami socioekonominiai kintamieji gali paaiškinti žemės ūkio gamintojų paramos skirtumus tik tais iš dalies. Taip pat turiu keletą rekomendacijų tolimesniems tokio pobūdžio tyrimams. Galima būtų sutelkti dėmesį būtent į skirtumus proporcinio atstovavimo rinkimų sistemose, nagrinėti tokius dalykus, kaip kokią įtaką turės nustatytus rinkimų slenkstis arba išrinkimo barjeras, kokią įtaką turės apylinkės dydis ir panašiai. Taip pat galima būtų siekti aiškinti šalies vidaus skirtumus susijusius su žemės ūkio parama gamintojams, žemės ūkio gamintojų parama. Pavyzdžiui, kodėl yra remiamos tam tikros žemės ūkio pramonės šakos, kodėl yra remiamos tam tikros prekių grupės ir panašiai. Ir žinoma, trečia, tai gerinti empirinį paramos žemės ūkio gamintojams modelį, įtraukiant daugiau ekonominių, socioekonominių kintamųjų bei pagal galimybės įtraukiant daugiau šalių. Ačiū už dėmesį.